Išmokime dalintis tikėjimu su kitais, pasakė kunigas Egidijus Kazlauskas Liepos 7 dieną laikydamas paskutinės šventas mišas Punsko bažnyčioje. Kunigas Egidijus 3 metus buvo su mumis svarbiausiomis džiaugsmo liūdesio valandomis. Krikštėjo mūsų vaikus, laidojo mėvesius, mokė Kristaus mokslų ir tikėjimo tiesų. Kunigą Egidijų atsisveikino parapijos tikintieji ir bendruomenė. Stebuklų yra kiekviena sulaukta nauja diena. Stebuklų yra mūsų šeimos, mūsų artimieji. Stebuklų yra sutiktas kiekvienas žmogus mūsų kelyje, gyvenimo kelyje. O tokiu stebuklu ir tokiu žmogumi esate ir jūs, kunigė Egidijau. Kunigėlė Egidijau, dėkojame jums už jūsų, skelbime Dievo žodį, už bendrą maldą ir kartu išgyventas procesijas. Linkime jums daug sveikatos ir Dievo palaimos. Nuoširdžiai dėkojame jums už gražios jūsų tarnystės metus mūsų parapijoje. Mes, Punsko parapijos bendruomenė, dar ilgai prisiminsime jūsų gražai aukojamas šventas mišas. Jų metu skelbėme Dievo žodį, be galo prasmingas homilijas. Ačiū jums už bendras atimirkas ir Dievo garbiai nuveiktus darbus. Linkime jums neišsenkančios energijos, stiprybės ir ramybės. Lai gerasis Dievas laimina jūs naujiems iššūkiams ir darbams. Punsko choro parapijos choro vardu noriu jums širdingai padėkoti už jūsų tarnystę, už jūsų apaštalavimą Punsko parapijoje, kad dalijotės savo tikėjimu, kad skelbėte Dievo žodį, kad buvote su mumis, padėjote ugdyti mūsų tikėjimą. Linkime jums, kad tolimesniam kelyje, ten, kur Viešpats jūs siunčia, nuolat rastumėte tas atviras duris, atviras žmonių širdys, kad Lietuvai ypač reikia stiprios dvasios kunigų, tvirto tikėjimo kunigų, tad linkime, kad Viešpats jūs laimintų, stiprintų jūsų kelyje. O mes norime užtikrinti, kad nuolat pasiliksite mūsų maldose su mumis. Visų ministrantų vardu širdingai norėtum padėkoti jums už bendradarbiavimą. Linkime jums, kad jūs visada Viešpats globotų, kuris suteikia valią dalinti žemę į gėrį Viešpaties dvasia. Nuoširdžiai dėkoja jums, palaiminto Jurgio Matulaičio maldos grupelė ir gyvojo rožinio nariai. Linkime, kad Viešpats Jėzus jūs laimintų tolimesniam kelyje, tarnaujant Dievui ir žmonėms. Eikite paskui Viešpatį drąsiai, ryštingai, pilni meilės, suvienyti viltyje ir tikėjime. Mūsų krašto darželių gėlės primena jums šį kraštą, kuriame buvote, ir žmonės, su kuriais teko susitikti, bendrauti ir melstis. Mėly Punsko krašto žmonės. Prabuvęs pas jūs beveik 3 metus, galiu padėkoti tik Dievui už tos praleistus metus, už tas patirtis. Patys žinot kokias.
tikrai vienas įspūdingiausių mano gyvenime, nepakartojamas. Ir išlikit nepakartojami ne tik savo augimu, tom patriotizme, kurį be galo galiu pasimokyti iš jūsų to lietuviškų dainų, bet taip pat pasilikite ir labai augantis krikščionis. Augantis ir pasitikintis visuose neganduose, visuose problemuose su Dievu. Ir pavesdami Dievui, sakydami, tardami viešpatie, kaip tu besielgtum toj situacijai. Su ramybė pažvelgti visą. Kristus kada atėjo, sako, ramybė jums. Aš jums galiu pasakyti atėjęs, nežinau ar pasakiau, bet galiu pasakyti šiandien. Ramybė jums. Tegu pasilieka ramybė. Kristus ramybė. O kada su ramybė, tada Kristus ir stebuklų padarys. Begalės stebuklų. Tokių, kokių mums net neįmanoma įsivaizduoti, ko jis gali padaryti. Ir kaip sakė atsisveikinimo kalboj, vienas valdžios vyrų labai gražiai sako, stebuklas mes esam kiekvienas. Sako, jūs esat stebuklas. Mes esam kiekvienas stebuklas. Mes esam stebuklas, kad čia mes esame, ar ne? Kad šitam krašte esat lietuviai, esat stebuklas. Tai tų stebuklų dauginkime. Ne tik to mes tose tautinėse lygmenyse, bet taip pat ir tikėjimo lygmenyje. Išgyvenkime stebuklus. Pasilikime visuomet tikintis tikėjimo metuose. Su Dievu jums sakau ate ir iki susitikimo.